Va mano pirmas bandymas pagaminti grikių duoną su blenderiu ir, nu, nesmulkiai sublendino, kaip su nauju food processoriu, kurio tik nupirkau. Tai čia kaip atrodo. Tai vėl pabandysiu duoną dabar pagaminti. Čia jau užsibrinko, o čia jau keletą valandų gal fermentuoja. Tai va kaip atrodo grikiai, kai iškepi jas užmerktas. Tai galėtum kažką šito daryti, bet kaip duona netinka. Tai iš naujo sublendinsiu tai, ką iškepiau ir sumaišysiu su kažkiek šviežio, kad bus matyti eksperimentas. Čia ant vienos bliekos turiu tai, ką šviežiai dabar tik išbrinkau ir sublendinau. Užpurškiau aliejaus ant šito. O čia yra kas fermentavo nuo šio ryto. O čia yra ką aš tik iš seno iškepto iš naujo išblendinau ir išpyliau čia. Tai gal biškį geriau formuosiu, bet bus matyti, kaip čia gausis. Ir va, įkišau į orkaitę 180 laipsnių 1,5 valandai. Tai va kaip gavosi duonos. Čia jau viską apverčiau. Čia viršus. Nu taip nepilnai įsikepę. Dar matyt, gal daugiau reikėjo sumiksinti. Ir gal galvoju su kažko sumaišyti, kaip kinua ar kažko, nes čia viduje tokia kaip košytė atrodo. Čia 2 kartus iškepti. Tai jau matosi dar grikių pavidalas. Tai įtariu jo daugiau. Pablendinsiu kitą kartą visai gerai, kad nebeliktų su šitiem. Ir pabandysiu su kokia kinua. Kadangi antras bandymas tokį visai dar su kietojosi košė gavosi, ypač čia vidus toks nepilnai iškepęs. Nupirkau kinuą, pamerkiau kokias 6 valandas. Dabar ją sumalsiu ir sumaišysiu su šituo, kuris nuo vakar čia stovi. Gerai, abudu vėl sumaišiau. Tai nusprendžiau aš rytoj grįšiu į žemę. Tai leisiu šitam ryte biškį pafermentuot. Paliksiu į orkaitį, sako, į kokią 80 laipsnių palikti. Ir bus matyti, ar užaugs į duoną. Susifermentavosi šitas košių mišinys. Tai dabar vėl pabandysiu taip, kaip visada ruginę duoną darydavau, bet jau turiu geresnį jausmą apie šitą. Ir va kaip gavosi šitas trečias bandymas. Vos galbūt čia pasikėlė, bet nedaug. Bet vis tiek atrodo čia valgoma. Kaip duona pagaliau atrodo. O dabar geltonpinčių yra. Ir va ką darau su mano antro bandymo grikių duona. Grąžinu. Labas rytas, vėl žemės. Šįryt biškį su dalgiu papjoviau prieš pusryčius. Bandau naują rutiną po meditacijos kažkokį darbelį prieš pusryčius valgant. Tai tada buvo pasiryko, dabar pietus pasidarau salotas. Tai įsinešiau šitą receptą pienių lapus panaudoti salotams iš savanorio ir tuo grįšiu prie statybų. Va, esu vėl prie statybų. Vakar šitą koją beveik nuvertau visą šitą formą. Bandžiau šitą koją pakelti ir nudažyti apačią. O kitaip aš šitą koją apačią patkėliau gana aukštai, padeginau, iš naujo užtepiau aliejaus ir jinai jau vietoje. O tai, kur baigiau vakar, tai šitos čia pasodinau ir truputį šitą akmenį pavirtau.
šitą noriu atvežti, kad būtų iš karto po apačia trikojos, kad galėčiau kaip svertą panaudoti. Ir noriu šitą, jei įmanoma, pakelti tarp abiejų ragų šiandien. Tai toks iššūkis. Tai va, su šitą gervę atitiesiau šitą akmenį iš šičia. Galvoju maždaug, kur jos reikia. Čia pakišau specialiai šitą diržą po apačią. Tai čia per abu galus galėsiu pritvirtinti prie šito. Ir šito tikrai nepakels. Tai biškį pakišau akmenų po apačią, kad jis nesvyruotų. Ir jau galvosiu kaip šitą pakelti. O bliam, trikojai bandžiau patraukti. Ir mano kraks nukrito. Eik šikna. Nu, šūdas, bet nors trikojas čia ir šitą koją padeginsiu, patvarkysiu prieš bandant vėl kelti. Kiek darbų susideda. Sunkiai, ne? Sunkiai. Nu ką, tik turėtų lengviau pasidaryti. Tuoj pat. Jo, čia jau lengviau. Dabar jau galiu. Gerai, šiandien apsauginiai žvilgiai. Priežastis, kodėl nukrito pirmoje vietoje. Tai va, kur esu. Pakėliau vėl šitą. Tik jį reikia grąžinti ant akmenų dabar. Tai bandysiu vieną pusę pakelti su trikoja ir nepakartoti praeitą klaidą. Ir tas kaip be pagalbos grąžini kraksą į savo vietą. Tai ačiū Dieve, tą mažą trikoją padėjo pakelti kojas ir grąžinu į vietą. Šitie diržai belė kokie naudingi, tik daug reikia šokinėti tarp jų, jeigu viską vienas darai. Bet faina matyti, kad įmanoma. Dabar vėl bandysiu šitą trikoją grąžinti į tą vietą, kur ją norėjau, bet šį kartą
būsiu tikras. Ne, nu, iš viso to išmokau, kad visada būk tikras, kad nors viena pusė diržo tvirtai laikosi, kad nenuvirsto. Gulbams reikia dabar grybauti ir belė kiek ūmėdžių radau, keletą voveriškų, ūmėdės kaip mėgstu. Va trečiadienis, kitą saulėtą dieną. Tai ką, grįžtu prie statybų. Esu maždaug ten, kur vakar pradėjau. Tik tai, nu, trikojas jau truputį arčiau ten, kur jis turi būti. Tai bandysiu vėl jį padėti vietą ir ateis pagalba, atvažiuos draugai padėti prie statybų. Tai galbūt išeis pakelti šį ilgą tenai tarp tų. Tai va, iš esmės baigiau iškalti, pririšau viršų, kad nešoktų ir pakėliau jį su sverto. Gilinu dabar skylę, tuo reikės padeginti apačią, tai bus baigta. Penktadienis. Vakar buvo tokia visą dieną lijo, tai prie statybų nieko nenuveikiau. Keletą aviečių pasodinau, o prieš tai užvakar tai baigiau koją ir draugai atvažiavo ir kamera numirė. Taip, va ką atlikom. Tryse mes užkėlėm tą aukščiausią rastą. Ir buvo gan sudėtinga, kadangi šitą trikoją trukdė, tai šitą koją čia stovėjo, tai reikėjo naudoti šitą kitą trikoją, pakelti šitos trikojos koją, galėti ją patraukti, nes, kaip matote, ten viršuje labai arti ir negalėjau įsitiesinti. Tai dviese čia užlipom ir užstumėm tą. O šiandienos, ką šiandien noriu padaryti, tai pradėti žaisti su šitom balkėm, jas reikės užkelti vertikaliai ant kiekvieno kampo. Tai reikia pirmą jas patrumpinti ir pažeisti. Reikia atrišti tai, kas ten viršui.
Viskas nors krenta. Plaktuką nekrisk. О, блядь. Pusantros baterijos įsėdo šito grąžto, išgręžiant tas 2 skylės. Ir šitas, kuris laikė mano laikiklį, jis atsirišo. Tai bliam, tai ačiū Dieve, kad gerai laikiaus. Reikia tvirčiau pasižiūrėti šitos, bet vieną kaištį tenai įkišau, o skylę išgręžiau kitam. Tai ilgesnio kaiščio reikia. Ir akumuliatorius reikia pakrauti. Oi, bliam, čia kaip nuvargstu nuo šito darbo. Daug jėgų reikia. Tai va, tik įlipau, įkišau kitą kaištį. Tai šitą pusę baigta. Grįžau su baterija, bet įtariu, duosiu savo pertraukos. Labai daug jėgų kainuoja užliptinai su visais įrankiais. Tai dabar šičia pradėsiu su šituo. Man reikia jį nupjaustyti. Jis bus 2,50 m ilgio ant akmens. Plius koks čia skirtumas tarp akmenų. Tai čia reikės dar papildomai pridėti. Bet tai jo, bliam, tai reikia tą suskaičiuoti. Ir reikės tada kaip nors jį bandyti kelti ir balansuoti. Tai, pradžioj aš gal papildomai pridėsiu kokią 15 cemų. Reikės dar išpjauti kojas. Ir reikės palikti kažkiek dėl junginio. Tai čia bus kitoks junginys, negu kaip aš jungiau šitas. Tai čia įsikiš toks gabaliukas. Ir bus skylė ant skersinio, kuris eis ir laikys. Pamatysi, kaip prieisiu prie to. Dabar pjausiu.
kadangi apširkau viršų, nusprendžiau naudoti šitą ant šito akmens vietoj ant šito, kadangi šitas aukštesnis ir reikėjo mažiau nuimti nuo viršaus. Tai ką tik suformavau jį prie akmens, reikės dar armatūrą išgręžti ir sugalvoti, kaip šitą sujungti. Pavalgiau, galim sakyti, vakarienę. Turiu dar baterijų, akumuliatorių ir norėčiau baigti gręžti į kitą pusę dabar. Tai va, ir kaiščiau į kiekvieną, tai jeigu netyčia abudu diržus paleisčiau dabar, tai neturėtų nukristi. Bet aš vieną dalyką apšikau, ten matosi kaištis po kairę pusę nulūžo ir nepraėjo pilnai iki kitos pusės. Tai aš suradau kažkokį likusį kaištį ir įkišau į kitą pusę, kad nors vandens nesukauptų. O dėl stabilumo aš nemanau, kad čia taip svarbu, nes tas kaištis pereina iki sekančio rąsto, tik nepilnai iki kitos pusės. O kadangi šičia, iš esmės tie kaiščiai, kaip suprantu, kad nejudėtų pirmyn ir atgal, tai iš tos pusės čia turėtų tą atlikti. Tai tikiuosi, nebus jokių tragedijų iš to. O kitaip, ką aš pastebėjau, labai naudinga, nematėsi timelapse, bet čia aš nupirkau naują grąžtą, kai mano kitas grąžtas sugedo. Čia, dabar atsarginis, kitas atsarginis, bet aš uždėjau šitą rankiną ir šitą rankiną žiauriai padėjo, nes pirmą sykį, kai bandžiau įgręžti į šitą pusę, tai su viena ranka neišėjo, nes čia toks storas gręžto galas 25 mm, tai suka visą ranką, tai būtinai reikia 2 rankų, tai šitą rankiną padėjo stabilizuoti ir be problemų išgręžiau. Tai dabar šitą statinėjo laikinai pririšau, kažkiek jį suformavau prie akmens, o šitoj pusėj net ten iškaliau papildomai. O kitaip, pagrindinis klausimas, kaip man jį dabar sujungti. Šitas rąstas nebuvo gana ilgas ir šitą patrumpinsiu, kai žinosiu tiksliau, kur bus junginys ir koks bus junginys. O kitas klausimas, man jau šitos trikojos, jie jau galbūt daugiau trukdo čia negu padeda, tai kaip ją išardyti. Vienas biškį pavojinga, man atrodo. Jei turėčiau pagalbos, galėčiau kažkaip užlipti ant tos aukščiausios balkės ir nors atrišti dalis. Ir galėčiau naudoti šitą vietoj trikojai kelti dalykus. O tiesą sakant, aš dabar galvoju, kad man geriau pastolių reikėtų daryti. Aš turiu pilną šitų šakų iš manęs, visokių tokių. Ir čia kaba ant šitos pušies. Turiu ir varžtuką, tai gal reiktų ką pažaisti su šitais, kad būtų lengviau laipiotis tenai. Šiandien šeštadienis, tokia debesuota diena. Turiu bet kurią sekundę lyt, ar nelyt, ką žinau, bet bandysiu įlipti į viršų ir norėčiau galėti atrišti tą trikoją.
Grįžta po 2 dienų, savaitgalį spontaniškai kitur praleidau. Atrišto šitos kojos ir turėčiau galėti jas tik ištempti, mus matyti. Grįžtu namo, ir trašliai kelią nuvažiavau ir va ateinu pririnkti šitų. Čia ką nupjoviau atvažiuodamas, ne tiek paaugo nuo tada, bet galbūt kitose vietose dar yra, bet čia daugiau negu gana man į miestą.